Sveiki, šiandien aš kalbuosi su Margarita, pokyčių namų psichologė. Labas, Margarita. Labas. Noriu tavęs paklausti, kodėl pasirinkai psichologės darbą? Iš tiesų visai dažnai aš sulaukiu šio klausimo ir kiek aš savęs klausčiau, tokio paprasto aiškaus atsakymo aš savo nerandu. Vis dėlto yra dalykų, kurie buvo svarbus pasirinkimui šiam, tai toks gal pirmas dalykas, svarbiausias, iš pradžio asmeninis patyrimas kažkokio tokio psichologinio skausmo ar psichologinės kančios ir tokios labiau prisilietimas prie to ir tada kilo klausimas, iš vis noras gilintis į psichologiją, į žmogaus vidinį pasaulį. Tada klausiau, o kaip aš galėčiau prisidėti prie to, kad žmonės taip stipriai nekentėtų. Tai taip ir atsirado tos studijos psichologijos. Vėliau jau kažkaip, kiek prisimenu save, aš tokia buvau kabutėse filosofė. Tai nebijojau klausti, nebijojau kvestionuoti kažkokių įsitikinimų, kažkokių savaime suprantamų tiesų ir ieškojau prasmės, tai kažkokios prasmingos veiklos ir tos veiklos, kurios man asmeniškai atrodė prasmingos, jose aš ir jaučiausi geriausiai. Tai šiaip labai džiaugiuosi šio pasirinkimu, manau, daug dalykų tilpo tame. Labai gražus noras mažinti žmonėms kančią ir iš to kyla kitas klausimas, tai su kokiomis temomis, kančiomis žmonių dažniausiai susiduri arba labiausiai mėgsti galbūt dirbti ir kodėl būtent tos temos tave traukia? Dažniausiai dirbu su tais žmonių sunkumais, kurias dažniausiai žmonės ir patiria, tai toks atsakymas. Tai visų pirma, tikriausiai santykių sunkumai. Santykių tiek su aplinka, tai su tėvais, vaikais, partneriais, draugais, kolegomis, tiek su pačiu savimi. Tai dažnai žmonės tą santykį su savimi įvairiai vardė. Tai ir vidinis dialogas, savivertė, na ir žinoma emociniais sunkumais. Tai depresija, nerimo, emocijų reguliacijos klausimais, pažinimu tiesiog bendrai. Tai kokius darbo metodus taikai dirbdama su žmonėmis? Pirmas metodas ir pagrindinis metodas, tai man atrodo, yra santykis. Santykis pagrįstas atvirumu, nuoširdumu, priėmimu. Nors atrodo labai paprasta, kad šitas santykis, bet aš kažkaip sunkiai įsivaizduoju, kad kažkoks metodas būtų labai veiksmingas neturint to santykio. Tai santykis numeris vienas. Jeigu kalbant apie psichoterapijos kryptis ir mokyklas, tai man artimiausios yra humanistinės krypties mokyklos, tai tiek egzistencinė humanistinė, tiek geštalto, tai jų metodais ir pasiremiu darbe. Ir ką palinkėtum žmonėms, kurie ieško pagalbos šiuo metu? Klausti savęs, o kas stabdo? Kas stabdo kryptis? Nes su kuo aš dažnai susiduriu, kad stabdo išankstiniai įsitikinimai kažkokie. Tai žmonės sako, ten psichologo jau reikia kreiptis tada, kai yra per sunku kažkaip susitvarkyti, gal aš dar čia galiu, tai mano problemos dar tarsi per mažos. Kitiem atrodo, kad problemos kaip tik jau yra tokios didelės, kad jau čia tiesiog neverta nieko daryti. Ar įvairios baimės, tai baimė būti nuvertintam, kažkaip pasmerktam ir iš tikrųjų neaišku, kaip tai veikia ir čia tas santykis toks nėra labai įprastas ir savaime suprantamas, kas čia veiks, tai iš tikrųjų gali būti neramu. Tai labai suprantama. Vis dėlto kviečiu kreiptis ir pačiam savo patirtim kažkaip įsitikinti, kiek ta pagalba galbūt iš tiesų gali būti veiksminga, kiek jinai reikalinga šiame momente. Tai netikėti tai išankstiniais įsitikinimais ir pačiam kažkaip paieškoti to savo atsakymo. Ačiū labai, kad pasidalinai savo įžvalgomis su mūsų žiūrovais. Jeigu norite užsiregistruoti pas Margaritą konsultacijai, kviečiu jungtis į pokyčiunamai.lt, susirasti Margaritą ir užsiregistruoti.